Labą dieną. Mes tęsėme mokymus, webinarus ir šiandien jums yra A2 kursas Eko-inovacijų procesai. Šitas kurso medžiaga yra parengta per nevyriausybinės organizacijos Agrikola iš Ukrainos Odesos medžiagą. Jums ją perteikia ir pristato Socialinių inovacijų centro mokymų vadovė Vilma Tubutienė. Taigi šitas kursas Eko-inovacijų procesai yra antras kursas temoje Eko-inovacijas skatinantis pokyčiai. Jūsų dar laukia likusieji 3 kursai. Apie ką kalbėsime šiame kurse? Tai yra eko-inovacijų proceso samprata, šiukšlių rūšiavimo ir perdirbimo kai kurie klausimai ir susiję sprendimai eko-inovacijų srityje ir aišku energijos efektyvumas ir atsinaujinančios energijos generavimas. Taip pat aptarsime ES politinius sprendimus būtent eko-inovacijų srityje. Taigi, pradedame. Kas tai yra eko-inovacija? Iš tiesų tai yra bet kuris naujas ar reikšmingai atnaujintas, patobulintas pokytis ar marketingo sprendimas, kuris sumažina gamtos išteklių naudojimą arba sumažina kenksmingų medžiagų išmetimą. Eko-inovacijų pavyzdžius galime įžvelgti, matyti pramonėje, statyboje ar žemės ūkyje. Pavyzdžiui, pramonėje, kuomet mes naudojame atskyrimo procesus, statyboje, kuomet naudojame saulės energiją, šilumos vėsinimo sistemų modernizavimą ir panašiai. Žemės ūkyje, kuomet iš tiesų naudojame natūralią žemdirbystę, mažą baltymų kiekį turinčio maisto gamybą ir panašiai. Kodėl eko-inovacijos? Tai padeda ekonomikoje, aplinkoje, visuomenėje ir politikoje. Ekonomikoje padeda tausoti priemonės, energijos sąnaudas, padeda atrasti naujas rinkas ir ten pateikti naujus produktus ar paslaugas ir be jokios abejonės padeda kurti naujus verslo modelius. Aplinkoje tausojantis gamtos išteklių naudojimas mums padeda išvengti klimato pokyčių. Aišku, ir kartu vystyti bioįvairovę ir ekosistemą. Ir visuomenėje gyvenimo kokybės gerinimas yra kaip eko-inovacijų rezultatas. Ir be jokios abejonės, tai yra ir naujos darbo vietos. Aišku, galima atrasti ir eko-inovacijų priežastį naudoti eko-inovacijas politikoje. Tai yra nauji požiūriai į motinystę, nauja teisės rūšis, tokia kaip išteklių teisė ir panašiai. Taigi, kodėl arba kaip šitą eko-inovaciją mes galime panaudoti mažos vidutinės įmonės veikloje? Kalbant apie šiukšlių rūšiavimą ir perdirbimą, mes turime turėti omenyje, kad galime turėti 3 tipus šiukšlių rūšiavimo, kuomet mes naudojame decentralizuotą, centralizuotą arba mišrųjį tipą. Tai yra abiejų šitų tipų tam tikras sąsajas. Pavyzdžiui, decentralizuotas šiukšlių rūšiavimo tipas mums sako ką? Kad pakuočių surinkimas gali būti mums verslo idėja. Pavyzdžiui, 2, 3 ar N kartą panaudotų pakuočių surinkimo sistema. Aišku, decentralizuotame modelyje perdirbamų medžiagų pristatymui į priėmimo centrus yra skiriamas didžiulis dėmesys. O taip pat yra didžiulis dėmesys skiriamas individualiam motyvavimui šiukšles rūšiuoti. Kuomet mes turime centralizuotą modelį, tuomet iš tiesų įprastą rūšiavimą mes galime automatizuoti. Tačiau kartu gali būti ir neautomatizuotas, bet įprastas kelias. O mišrusis rūšiavimas arba mišrusis modelis mums leidžia abu šitos centralizuotą ir decentralizuotą modelį suderinti kartu.
Šiukšlių rūšiavimui ir perdirbimui ES skiriamas didžiulis dėmesys. Būtent šitas procesas yra paremtas rūšiavimo hierarchijos principu. Tai yra, kai mes kalbam apie prevenciją, leidžiančią suderinti mūsų nuostatas ir ekonominio naudojimo tam tikrą elgseną, kada mes kalbame apie pakartotinį panaudojimą, tai yra leidžiantį procesą, leidžiantį kasdieniai veikloje ar gamyboje dar kartą suteikti antrą šansą tam tikriems produktams, pakuotėms. Tai yra perdirbimas, kada iš tiesų skiriamos didžiulės pastangos surinkti, sukaupti ir perdirbti arba iš perdirbto gaminio dar pagaminti naują gaminį. Taip pat utilizavimas, kuomet mes kalbame apie sąvartynų, deginimo įrenginių, be energijos sąnaudų steigimą. Kodėl šiukšlės akcentuojamos ES politikoje, šiukšlių perdirbimas akcentuojamas ES politikoje? Todėl, kad iš tiesų tai tampa didžiulė ekologinė grėsmė mums visiems. Atkreipkite dėmesį jums pateikiamą informaciją. ES 16 tonų įvairių medžiagų tenka per metus vienam asmeniui. Iš jų 6 tonos tampa šiukšlėmis. Jeigu skaičiuojant 10-uosius arba imant 10-ųjų metų statistiką, mes matom, kad bendras šiukšlių taršos kiekis ES siekia 200 milijonų tonų. Tai auga. Iš jų 36 procentai, tik 36 procentai buvo perdirbta, reiškia trečdalis. O kaip matot, net 64 procentai pateko į sąvartynus ar buvo sudeginta, o tai, žinome, gresia ekologinėmis pasekmėmis. Apie 24 procentus, tai yra beveik 600 milijonų tonų iš šitų produktų, kurie pateko į sąvartynus, galėjo būti perdirbta arba panaudota. Taigi kiekvienas Europos gyventojas pagamina vidutiniškai 0,5 tonos buitinių šiukšlių ir deja, tik 40 procentų iš jų yra perdirbama arba panaudojama iš naujo. Kai kuriuose šalyse statistika rodo, kad daugiau kaip 80 procentų buitinių atliekų patenka į sąvartynus. Rūšiavimo ir perdirbimo srityje galima įvardinti ES lyderę Vokietiją. Iš tiesų, rūšiavimo įpročiai ir valstybės pagalba yra labai reikšminga. Vokietijoje popierius ir stiklas yra atskiriamas nuo plastikų, netgi buteliai ir skardinės yra rūšiuojami pagal spalvas. Pavyzdžiui, išmetant šiukšles, gyventojai ir darbuotojai biuruose atskiria servetėlės, popierinius rankšluosčius nuo žurnalų ir laikraščių, o skardines ir plastikinius butelius būtinai išplauna prieš išmesdami. Ypatingai vertinga Vokietijoje yra žaliojo taško programa remiama valstybės. Tai yra, žaliu tašku pažymėtų prekių gamintojas pats perdirba arba finansuoja pakuočių perdirbimą. Taip pat kaip viena iš pažangiausiųjų ateities ekonomikų yra įvardinama ciklinė arba žiedinė ekonomika, kuri užtikrina kartu ir ekologinę pusiausvyrą bei kryptingą, tikslingą atliekų rūšiavimą. Taigi ciklinė arba žiedinė ekonomika tai yra modernus pasaulinės ekonomikos organizavimo modelis, kuris iš tiesų leidžia vis nutraukti ryšį tarp ekonominio augimo ir vis didesnio išteklių naudojimo.
o tai jau yra susiję su ekologiniais klausimais. Šita ciklinė ekonomika, kaip naujas modelis, siekia kuo ilgiau išlaikyti produktų ir medžiagų vertę ir tuo pat metu išmesti kuo mažiau atliekų arba gaminti kuo mažiau atliekų, o produktui pasenus ar sugedus, jo pagaminimui panaudotas medžiagas panaudoti naujiems gaminiams. Šita ekonomika skiriasi nuo tokios jau mums įprastos imk, gamink, išmesk modelio. Kodėl? Todėl, kad siekia kiek įmanoma labiau sumažinti atliekų kiekį ir išteklių naudojimą pažangių produktų projektavimu, pakartotinių produktų naudojimu ir taisymu, perdirbimu ir svarbiausia, kas yra itin aktualu, taip vadinamų darniu vartojimu. Tai yra mūsų tvarios pasaulėžiūros užtikrinimu. Taip pat šita žiedinė ekonomika skatina ir naujoviškus verslo modelius, kurie, pavyzdžiui, kaip alternatyvą gaminio įsigijimui siūlo jo nuomos, skolinimo ar dalymosi juo paslaugą. Taigi esate turbūt nemažai girdėję apie naujas verslo rūšis, kuriuose medžiagos, gaminiai ne tik perkami kaip nauji, bet jie siūlomi dalintis. Tai yra nauja verslo idėja. Europos Sąjunga savo politikoje 7-oji, taip vadinama, aplinkosauginė programa iškėlė tokius politikos prioritetus: sumažinti generuojamų šiukšlių kiekį, padidinti perdirbimą maksimaliai ir svarbiausiai padidinti antrinį panaudojimą, mažinti neperdirbamų medžiagų naudojimą gamyboje, atsisakyti neperdirbtų, neatnaujintų šiukšlių patekimo į sąvartynus. Ir svarbiausia, pasiekti, kad šitie politiniai tikslai būtų taikomi, būtų priimtini visose Europos Sąjungose šalyse narėse. Tad kodėl smulkaus ir vidutinio verslo įmonėse reikia kalbėti apie šiukšlių arba atliekų mažinimą? Tai yra dvi pusės. Viena pusė ekonominė, kita pusė vertybinė. Taigi šitas požiūris, atliekų mažinimas įmonėse, padeda taupyti žaliavų, transporto, sandėliavimo ir kitus kaštus. Ir iš tiesų tam nereikia didelių laiko ar lėšų investicijų. Labai svarbu, kad šitoks požiūris sukuria socialiai atsakingos įmonės reputaciją. O kontroliuojant žaliavų sunaudojimą galima sumažinti taršą ir be jokios abejonės pasiekti žymiai didesnį ekonominį efektą. Juolab, kad šitokios veiklos, taršos mažinimas, yra neretai valstybės itin remiamos. Pasirinkdami perdirbamas žaliavas ar kitas prekes savo versle, mes galime minimizuoti šiukšlių utilizavimo išlaidas. Puikus ekonominis efektas. Be jokios abejonės, tinkamas perdirbamų medžiagų sandėliavimas mums gali padėti išvengti gedimų ir nuostolių. Ir labai įdomus pasiūlymas. Įsteigia paimk atgal tiekimo schemas, galime vėl panaudoti perdirbtas medžiagas ir prekes. Tai yra, perėmę Vokietijos pažangiąją patirtį, mes galime tapti atsakingi už savo generuojamų medžiagų šiukšlių perdirbimą. Kita tema. Kodėl mums reikia kalbėti apie energijos efektyvumą ir atsinaujinančių energijos šaltinių generavimą? Vėlgi, padeda teikti daugiau paslaugų, tuo pačiu nedidinant energijos sąnaudų. Arba būtent teikti tas pačias paslaugas, bet jau su mažesnėmis energijos sąnaudomis.
Taigi čia mes turime ne tik požiūrio klausimą, bet ir ekonominį. Statybose, statant naujus statinius, įdiegtos energijos suvartojimo efektyvumo priemonės arba atsinaujinantis energijos šaltiniai, žinoma, kad ženkliai sumažins energijos vartojimą ir padarys mūsų galutinį produktą žymiai patrauklesnį. Pramonė suvartoja didžiulius energijos kiekius. Taigi pokyčiai svarbus yra ne tik gamybos lygmenyje, bet ir visame gamybos cikle. 96% transporto poreikių tenkinami naudojant iškastinės žaliavas, kurių kiekiai be jokios abejonės Žemėje sparčiai senka. Taigi pokyčiai būtini, ieškant ir naudojant alternatyvių energijos šaltinių. Taip kaip ir apie šiukšles, taip ir energetinį efektyvumą. ES politika turi priėmusi ir naujų direktyvų, apie kurias mes kalbėsime šiek tiek vėliau, bet ir iš tiesų yra pareiškusi, įgyvendinusi kelias išteklių efektyvumo iniciatyvas. Tokios iniciatyvos leistų sutaupyti apie 1000 eurų kiekviename namų ūkyje per metus, sukurtų daugiau darbo vietų, skaičiuojama, kad net iki 2 milijonų. Ir be jokios abejonės, kas yra labai svarbu ekologiniai pusiausvyrai, sumažintų išmetamų dujų kiekį iki 740 milijonų tonų. Atsinaujinantys energijos šaltiniai jums yra gerai žinomi. Aš čia tiesiog priminsiu, kokie tai gali būti. Tai yra šaltiniai, kada per trumpą laiką natūraliai jie patys generuoja naują energiją. Pavyzdžiui, saulės šviesa, vėjas, lietus, potvyniai, bangos, geoterminė šiluma. O galbūt mes atrandame ir naujų atsinaujinančių šaltinių rūšių. Taigi, kokie yra privalumai naudojant šituos energijos šaltinius? Tai be jokios abejonės, pirmiausia, tai yra ekologinė aplinka. Būtent tokie šaltiniai tausoja, pagerina artimiausios aplinkos ekologinę kokybę. Kaip jie tai padaro? Sumažindami anglies dvideginio išsiskyrimą, kuris iš tiesų yra vienas iš pagrindinių veiksnių klimato kaitoje. Kadangi atsinaujinančių energijos šaltinių technologijos gali būti ir decentralizuotos, tai daugelis regionų generuoja, sukuria papildomas investicijas į šias sritis. Ir tai be jokios abejonės sudaro didžiulį privalumą, kalbant apie naujų darbo vietų kūrimo. Be jokios abejonės, atsinaujinantys šaltiniai ir jų teikiama energija turi dar vieną privalumą, kad jie gali sumažinti išlaidas logistikai. Mes galime turėti vis mažesnius atstumus ir vis efektyvesnį energijos transportavimą. Taigi, Europa 2020 klimato kaitos ir energetikos vystymosi tikslai Europos strategijoje, šitie tikslai yra iškelti kaip vieni iš svarbiausiųjų, kuriuos Europa privalo pasiekti iki 2020 metų. Tai yra pirmiausiai šiltnamio efekto dujų kiekių sumažinimą bent 20% lyginant su 1990 metais. Taip pat siekiama iki 20 metų net 20% visos ES suvartotomos energijos gauti iš atsinaujinančių energijos šaltinių. Be jokios abejonės siekiama energijos vartojimo efektyvumo ir norima, kad pirminės energijos būtų suvartojama 20% mažiau palyginti su numatomu lygiu. Ir iš tiesų, ką Europos strategija sako, kad ilgainiui reikės gerokai sumažinti pasaulyje išmetamą teršalų kiekį, kad būtų išvengta pavojingos klimato kaitos. ES yra įsipareigojusi
iki 2050 metų sumažinti savo išmetamų teršalų kiekį net 80 ar 95 procentais, jei išsivysčiusios šalis drauge atsilieptų į šitą iniciatyvą ir dėtų panašias pastangas. Taigi šitos ES energetikos politikos tikslai gali būti įvardinti remiantis Lisabonos sutartimi, kurioje buvo pabrėžta, kad būtina užtikrinti energijos rinkos veikimą, energijos tiekimo saugumą ES, būtina skatinti energijos vartojimo efektyvumą bei taupymą ir naujų bei atsinaujinančių energijos formų plėtojimą, taip pat skatinti energetikos tinklų sujungimą ES. Iš tiesų, kai kurios energetikos politikos sritis priklauso taip vadinamai pasidalinamai kompetencijai, kur nurodoma, akcentuojama, kad energetikos politika nebegali būti atskiros valstybės politika. Nors kiekviena valstybė narė ir išsaugo teisę apsibrėžti savo energijos išteklių panaudojimo sąlygas ir pasirinkti tarp skirtingų energetikos šaltinių bei nusistatyti bendrą energijos tiekimo struktūrą. 12 metų energijos vartojimo direktyva, įsigaliojusi gruodžio mėnesį, valstybės nares skatina pasitvirtinti orientacinius energijos efektyvios energijos vartojimo tikslus iki 2020 metų. Direktyva taip pat numato ir teisiškai privalomas taisyklės, kurios taikomos yra galutiniams vartotojams ir energijos tiekėjams. Valstybės narės gali savo nuožiūrą šiuos minimalius reikalavimus dar ir sugriežtinti, siekiant labiau taupyti energiją. Direktyvoje nurodomi tokie reikalavimai. Tai yra valstybėse narėse nuo 2014 metų kasmet atnaujinti, kasmet pabrėžiama bent 3% valstybinių institucijų pastatų bendro ploto, įsigyjant aukštus efektyvaus energijos vartojimo standartus atitinkančius pastatus, paslaugas ar produktus, būtent iškeliant viešąjį sektorių kaip pavyzdį ES energijos vartojimo direktyvos įgyvendinimui. Šita direktyva taip pat skatina priimti ilgalaikės nacionalinės investicijų į gyvenamosios ir komercinės paskirties pastatų atnaujinimo strategijas, bei be jokios abejonės parengti nacionalinės energijos užtikrinimo sistemas ir atitinkamos priemonės, kad galutiniams vartotojams būtų užtikrintas 0,5% energijos taupimas kasmet. Taigi ir mus kaip gyventojus ar kaip įmonės turėtojus tai įpareigoja. Šita direktyva taip pat numato, kad didelėse bendrovėse privalomus energijos auditus vykdyti mažiausiai kas 4 metus. Taigi šitai bendrovės yra skatinamos turėti sertifikuotas energijos ir aplinkos apsaugos sistemas. Ir be jokios abejonės labai svarbu diegti pažangų elektros energijos tinklą ir pažangiuosius elektros skaitiklius, kurie leistų teikti tikslę informaciją apie išlaidas energijai ir tai leistų vartotojams efektyviau naudoti energiją savo reikmėms. Vis svarbesni Europos energijos vartojimo sumažinimas tampa vis svarbesniais ES tikslais. Šios energijos vartojimo efektyvumo didinimo priemonės
laikomos ir Europos ekonomikos konkurencingumo skatinimo priemonėmis. Nuo 14 metų Europos vadovų taryba skatina energijos vartojimo arba tą vadinamą energetinę priklausomybę ir mažinti, kuomet energijos vartojimo efektyvumas yra didinamas mažinant energijos kainą. ES taip pat yra patvirtinusi ir būtiniausius energijos vartojimo efektyvumo standartus ir taisyklės, kurie kartu yra perkeliami ir į produktų, paslaugų, infrastruktūros ženklinimą ir ekologinį projektavimą. Mes apie tai kalbėsime šiek tiek vėliau. Šios priemonės nukreiptos į efektyvumo visuose energijos grandinės etapuose didinimą. Tai yra pradedant nuo energijos tiekimo ir baigiant vartotojo naudojamą energiją. Europos Sąjungą galima įvardinti kaip atsinaujinančios energijos technologijų lyderę. Šitie atsinaujinantieji energijos ištekliai yra vis stiprėjanti, vis didėjanti alternatyva iškastiniam kurui. Ir turi reikšmę, didelę reikšmę, mažinant išmetamų dujų kiekį, kuris sukelia šiltnamio efekto. Pabrėžtina, kad ES yra išduodama 40% visų patentų susijusių su atsinaujinančiaja energija, o atsinaujinančios elektros energijos gamybos pajėgumų taip pat ES yra sutelkta beveik pusė visų, skaičiuojant viso pasaulio pajėgumus. Ir pats sektorius, jis yra imlus darbui, tad šitoje pramonėje ES šiuo metu dirba virš 1 milijono žmonių ir taip pat ES labai skatina naudoti atsinaujinančius energijos išteklius ir būtent programa, kuri galėtų būti diegiama arba siūloma šalims narėms, dabar šiuo metu kaip tik yra labai svarbi politinėse darbotvarkėse ir kaip tik vyksta įvairūs pasitarimai dėl atsinaujinančių energijos šaltinių naudojimo po 20 metų, dėl tam tikros politinės programos, kaip toliau Europa pasuks šitos technologijos, tų naujų technologijų diegimo srityje. Tai yra pagrindiniai finansavimo instrumentai, kurie remia atsinaujinančių šaltinių vartojimą ir energetinį efektyvumą, jie pasiekia mus būtent per įvairias programas. Ir mes, kaip mažos vidutinės įmonės ar kaip verslo atstovai, galime iš tiesų įsilieti su savo idėjomis ir gauti tam tikrą finansavimą būtent atsinaujinančių šaltinių vartojimo, energetinio efektyvumo didinimo srityse per jau jums matomas programas arba fondus. Tai yra vienas iš didžiųjų programų, yra Horizon 2020, kuri remia mokslinius tyrimus šitoje srityje. Aišku, tai Intelligent Energy Europe programa, kurie itin kreipia didelį dėmesį į tos sumanios atsinaujinančios energetikos priemonių rėmimą, ir patys pagrindiniai fondai, tai yra struktūriniai investavimo fondai, socialinis fondas ir visi kiti, kurie yra nukreipti į iškeltų politinių idėjų palaikymą ir įgyvendinimą Europoje.
Taigi dėkojame Jums už dėmesį, labai tikimės, kad šitas Europos pasirinktas kelias į energetinį efektyvumą, atsinaujinančių šaltinių naudojimą paskatins Jūs galvoti apie tų pačių idėjų perkelimą į verslo idėją, į savo verslo planą. Iki susitikimų kituose webinaruose.